Dideli ir pastovūs ar maži, bet nuolat didėjantis? Čia aš apie dividendus. Jeigu ir jums patinka dividendai, bet nežinot, kurią kompaniją pasirinkti, ar tą, kuri moka didelius, pavyzdžiui, dividendus ir išmoka didžiąją dalį pelno savo investuotojams, o galbūt jūs girdėjote apie dividend snowball ir apie tuos, kurie investuoja būtent į tas kompanijas, kurios nuolat augina dividendus, šitas video būtent jums palyginsim, paskaičiuosim. Aš šiek tiek savo nuomonę pakeičiau eilinį kartą, kuo toliau į mišką, tuo daugiau medžių. Jeigu šita tema aktuali, spauskit laiką, kad kuo daugiau žmonių pamatytų šitą video ir galėtų priimti informuotą sprendimą dėl savo krepšelio arba savo potencialių pirkinių. Bet prieš tai noriu padėkoti mūsų sponsoriui Freedom24, kuris remia šitą bei daugelį mano edukacinių video kanale ir tokiu būdu aš galiu nemokamai kurti ir dalinti su jumis šituo turiniu. Papildomai visos nuolaidos, akcijos, viskas yra apačioje aprašyta, tai panagrinėkit tiek esamiem klientam, tiek tie, kas naujai prisijungia ir nori galbūt pradėti savo investavimo arba taupimo kelionę. Taip, taupimo kelionė. Nuorodos apačioje. Tai neriam į techninę informaciją ir pakalbėkime apie tai, kas yra geriau. Dideli ir pastovus ar maži, bet nuolat didėjantis. Tai pradėsim nuo Warreno Buffetto ir Berkshire Hathaway istorijos, kai 1988 metais Warrenas Buffettas nutarė nupirkti Coca-Colos akcijų, nupirko 14 172 500 akcijų prie vidutinės $41.81 už akciją kainos. Tai yra milžiniškas pirkinys, ypač įvertinant tų laikų pinigų vertę. Kasgi būtų nutikę, jeigu mes būtume, pavyzdžiui, investavę lygiai taip pat kaip ir Warrenas Buffettas, tik tai tiek, kad 1000 pinigų, 1000 jau tais laikais buvo irgi milžiniški pinigai, ir nupirktume kažkiek Coca-Colos akcijų kartu su Warrenu Buffettu. Nes Coca-Cola yra dividendinė kompanija, kuri nuolat augina savo dividendus. 1000 eurų investicija mums tuomet nupirktų 23,92 akcijas. Vėliau tos akcijos buvo padalintos 4 kartus 90 metais, 92 metais, 96 metais ir 2012 metais. Ir jeigu mes paskaičiuotume, tai tas $1000 investuotų 88 metais šiai dienai mums užtikrintų 382 akcijas ir dar 72 dešimtasias vienos akcijos. Tarkime, 382 akcijas. Ir šiandien tokia $1000 investicija būtų verta nei daug, nei mažai $23 326. Tai yra 23 kartai daugiau per 35 metus. Čia yra žinoma atsižvelgiant į dabartinę akcijos kainą, kuri laikosi apie $61 rinkoje ir turint mintyje, jog buvo įvykę 4 akcijų splitai, o mes dividendų nereinvestavom, bet šita kompanija mokėjo ir dividendus. Ir čia mes gautume, kad tokia investicija mums būtų užtikrinusi daugiau negu 2000% pelno per 35 metus, neskaitant dividendų. Milžiniškas šiaip vidurkis, nes jeigu mes išvestume istorinį vidurkį, tarkime, tarp to pirkinio ir dabar, sudarytų 9,29% vidutinio metinio pajamingumo vien iš akcijų prieaugio. Tai jau yra praktiškai tas pats, į ką orientuojasi ilgalaikiai investuotojai, tai yra apie 8-10%. Tai šita dalis būtų nuostabi. Gerai, kas liečia dabar dividendinį pajamingumą. Šiai dienai Coca-Cola moka $1,84 dividendų už kiekvieną akciją, o prieš tai apie 90 metus jinai mokėdavo 25 centus už akciją per ketvirtį. Tai iš principo $. Bet kadangi įvyko 4 splitai, dividendinis pajamingumas ilguoju laikotarpiu procentaliai irgi didėjo. Šiai dienai prie dabartinės kainos Coca-Cola moka $1,84 už vieną akciją ir jeigu mes padarytume prielaidą, kad turim 382 akcijas, tai sudarytų daugiau negu $700 dividendais. 1000 eurų investicija mums kiekvienais metais dabar uždirbinėtų 70% metinių. Įsivaizduokit, 70% metinių dividendinis pajamingumas. Čia yra kosmosas. Tai įsivaizduokit, ką Warrenas Buffettas turi šiai dienai nupirkęs daugiau negu 14 milijonų akcijų. Bet iš tikrųjų, tai jie turi gerokai daugiau negu 14 milijonų akcijų. Berkshire Hathaway šiai dienai turi daugiau negu 9% apskritai visos Coca-Cola kompanijos, o Coca-Cola dividendus išmoka jau daugiau negu 60 metų iš eilės. Tai
įsivaizduokite, ant kiek tai yra didžiulė korporacija ir kokia tai yra istorija. Nėra klausimo tikriausiai apie tai, ar buvo gera investicija, bet šiandienos klausimas tikriausiai, kas mums iš to, jeigu mes esame paprasti investuotojai, galintys investuoti tik tai kelis tūkstančius, galbūt keliasdešimt tūkstančių dolerių ir tikrai galbūt nedėsim visų pinigų į vieną krepšelį ir norėsime galbūt pasirinkti kažkokius kitokius sprendimus. Pagrindinis klausimas, kurį aš savo kėliau, kai pradėjau formuoti dividendinį krepšelį, man norėjosi didesnio pasyvių pajamų srauto, bet aš puikiai supratau, kad tas vadinamas value investing su įmonėmis, kurios auga vertėje, plus dar papildomai generuoja mum dividendus, kurie nuolat auga, tai gali būti vienas geriausių dalykų, ką aš galiu padaryti. Bet padaręs šitą tyrimą, aš šiek tiek pakeičiau nuomonę ir tikiuosi, kad ir jūs pakeisit savo nuomonę šitoje vietoje, arba galbūt aš sužadinsiu kažkokias diskusijas ir padiskutuosime komentaruose po šituo video. Visi žinoma, kas nori investuoti, tai nuorodą į vertybinių popierių sąskaitą rasite apačioje ir neriam į simulaciją modeliaciją. Kasgi geriau, dideli dividendai ar, pavyzdžiui, mažesni, bet didėjantis. Tai ką aš padariau? Aš paėmiau dvi kompanijas šiai dienai. Paėmiau tą pačią Coca-Cola. Mes turime šiai dienai kainą šiek tiek pakilusią 61-67 dolerio. Ėmiau aš 5 metų istoriją, nes Seeking Alpha kol kas geriausiai duoda 5 metų istoriją ir paėmiau, jog šita Coca-Cola išmoka 2,98% dividendų, $84 už vieną akciją ir 5 metų vidutinis dividendinis pajamingumas yra 3,44. Ėmiau, kad investuosime apie 10 tūkstančių į panašaus dydžio kompanijas. Tai gali būti ne vien Coca-Cola, bet supraskite, kad noras yra palyginti dividendinį krepšelį, kuris pats auga ir augina dividendus, bet moka mažai dividendų ant starto, ir dividendinį krepšelį, kuris moka daugiau dividendų kiekvienais metais, bet tie dividendai yra pakankamai stabilus ir taip stipriai nekylantis, plus kompanijos vertė irgi žinoma taip stipriai nekyla. Čia yra du pasauliai tokie skirtingi, bet tam aš paėmiau konkrečius pavyzdžius, tam, kad mes panagrinėtume konkrečiai ir pasimuliuotume konkrečiai. Tai nereiškia, kad dabar reikia viską supilti į kolą arba į kitą kompaniją, kurią aš palyginsiu. Tai grįžtam. Mintis yra ta, kad iš savo vertės šitoje vietoje Coca-Cola per 5 metus paaugo nuo 43 dolerių grubiai iki 61 dolerio už vieną akciją. Tai sudarytų vidutiniškai 6,9% augimą, jeigu mes imtume tik tai vertės pokytį. Vidutinis augimas per metus. Bendrai 42% beveik per 5 metus paaugo pati vertė, neskaitant dividendų. Teoriškai už 10 tūkstančių šiai dienai mes galėtume nupirkti nei daug nei mažai 162 Coca-Cola akcijas. Jeigu mes tai padarytume, tai mes gautume vidutiniškai jau po mokesčių $253 37 centus dividendais kiekvienais metais nuo šitos akcijos. Pabrėžiu, jog čia yra po mokesčių ir 15% mokestis jau yra išskaičiuotas. Aš nemodeliavau labai jau ilgam, aš ėmiau apie 20 metų laikotarpį su mintimi, kad nei vienas iš mūsų nenori laukti ilgiau negu 20 metų apskritai tam, kad pasimtų pinigus iš investavimo. Kita mano prielaida buvo, jog visi dividendai, kuriuos mes gausim, bus iš karto reinvestuoti į kompaniją ir bus nupirktas papildomas kiekis akcijų, kurie mokės irgi dividendus ir viskas tas dauginsis. Kokia galėtų būti šita simulacija? Tai po 20 metų mūsų portfelis būtų 57 204 dolerių vertės, metinis dividendinis pajamingumas po mokesčių būtų 863 doleriai ir 81 centas. Aš ėmiau, jog Coca-Cola didina dividendus vidutiniškai 3,4% per metus, o vidutinis metinis pačios kompanijos prieaugis yra 6,9%. Iš kur šitie skaičiai buvo paimti? Tai yra iš dividendų skilties Seeking Alpha čionai. Tiesa, Seeking Alpha premiumą naudoju, kas norit, nuorodą paliksiu apačioje, galėsite pabandyti pasinaudoti. Premiumas porą savaičių, man rodos, leidžia nemokamai tą padaryti, tai išnaudokit visas funkcijas, o po to, jeigu patiks, tai prasitęsit. 3,44% augimas vidutiniškai per 5 metus būtent konkrečiai dividendų. Na, o akcija aš jau pasakiau, kiek jinai auga. Realiai žiūrint, mes turime 57 200 bendrą portfelio krepšelį ir 863 dolerius metinį pajamingumą iš dividendų. Tai jeigu aš padalinčiau 860 iš 12, tai vidutiniškai gautųsi 72 doleriai per mėnesį po 20 metų pasyvių pajamų. Pakelkite rankas, mintyse bent jau, kam patiktų toks rezultatas po 20
metų. Nežinau, man asmeniškai kažkaip nelabai. Toliau, ką aš padariau, aš paėmiau Ares Capital įmonę, kuri moka daugiau dividendų. Tai gali būti Ares Capital, tai gali būti JP fondas, kuris išmoka apie 11% dividendų. Bet aš paimsiu ARCC ant konkretaus aiškaus pavyzdžio, irgi kompanija, kuri ilgai jau moka dividendus. Pagal dividendų istoriją mes matysime, jog 10 metų yra mokama stabiliai, nepraleidžiant nei vieno ketvirčio. Čia yra kompanija, kuri irgi moka dividendus kas ketvirtį ir apskritai jinai moka dividendus 17 metų. 2 metus jinai pastaruosius didino tos dividendus, nes buvo vienu momentu nukatinusi, po to padidinusi, vėl šiek tiek nukatinusi, bet realiai dividendai mokami stabiliai. Tai dabar paimkime vėlgi pavyzdį, jog per 5 metus šita įmonė vertėje paaugo nuo 16,58 iki 18,68, kas sudarytų nei daug, nei mažai 2,4% vidutinį metinį pelningumą. 10 metų laikotarpį praktiškai niekas nepasikeitė. Mintis yra tokia, kad apie porą procentų šita įmonė per metus paauga vidutiniškai ir jeigu mes paimam dividendinį pajamingumą, tai dividendus jinai augina po 4,23% per paskutinius 5 metus. Kaip gali atrodyti visas krepšelis po 20 metų, jeigu mes pasirinkame iš karto didesnę išmoką? Lyginant su tą pačią Coca-Cola, jau dabar Ares Capital aš galėčiau įsigyti 535 akcijas, irgi 10 000 darau prielaidą, jog investuojame, ir jinai jau dabar mokėtų $873 kiekvienais mielais metais man dividendų. Tai yra tas pats, kas Coca-Cola darytų po 20 metų. Čia jau iš karto startinėje pozicijoje, tai reiškia, aš iš karto gaunu didesnį pinigų srautą. Bet palaukit, pati kompanija vertėje neauga taip kaip Coca-Cola. Tai koks būtų krepšelis, jeigu aš padaryčiau ir suveščiau bent jau pagal 5 metus duomenis į skaičiuoklę? Tai po 20 metų, remiantis tuo, kad 4,2% būtų vidutinis dividendų kėlimas ir 2,4% vidutinis metinis akcijos pokytis, mes turėtume 152 993 pinigus, 19 500 dividendais kas metus, kas realiai viršija Coca-Colos išmoką 22 kartus. Tai reiškia, jog mūsų vidutinis mėnesio pajamingumas po mokesčių būtų 1622 pinigai. Vat jum ir atsakymas. Bet palaukit, šitoje vietoje vėlgi tam, kad neužmėtytumėt manęs pomidorais, kadangi šita įmonė yra pakankamai stabili ir jinai nekelia ten milžiniškai skaičiais tų dividendų, aš padariau kitą simulaciją, labai panašią, su mintimi, jog įmonė nekels po 4% dividendus, o tik po porą procentų kartu su infliacija auks jos pati vertė pačios įmonės. Ir kasgi gavosi tokiu būdu. Ant startinės pozicijos aš vėlgi laimiu prieš Coca-Cola šiuo atveju po 20 metų su mintimi, jog 0% bus dividendų pajamingumo padidėjimas, tai reiškia, mes nedidinsim dividendų visą tą laiką, ir 2,4% vidutinis metinis augimas, aš vis tiek bytinu Coca-Cola ir turiu 76 000 čianai versus 57 000 Coca-Colai. Antras dalykas, Coca-Cola man moka $863 per metus pasyvių pajamų versus panaši įmonė kaip Ares Capital būtų mokėjusi 4,5 tūkstančio. Tai va dabar atsakymas jums į klausimą, kas geriau. Ar visgi tos įmonės, kurios moka dividendus didesnius, bet, sakykime, jų nedidina labai stipriai ir pati vertė kompanijų neauga, ar tos įmonės, kurios nuosekliai didina dividendus ilgai laikotarpį, bet mes startuojame šiai dienai nuo mažų dividendų. Jeigu mes ieškome tokių kompanijų, kurios nėra labai ilgai rinkoje, pavyzdžiui, Avgo, Broadcomas ir panašios, kurios žiauriai kelia dividendus, nes paimkime, tarkime, Avgo. Ir pasižiūrėkim, tikrai kiekvienas dividendinis investuotojas turėtų žinoti šitą bendrovę, aš pats irgi jos turiu krepšelėje. Tai jeigu mes pasižiūrėsim į bendrą Avgo augimą per pastaruosius 10 metų, per 10 metų paaugo taip pat kaip Coca-Cola per 35 vertėje, tai yra 2250% per pastarąjį dešimtmetį, vidutinis dividendų augimas buvo 25%. Bet supraskime, prieš 10 metų Avgo nebuvo labai gerai žinoma bendrovė. Tai buvo galimybė tik tai investuoti su potencialiu štai tokiu rezultatu. Tai yra bendrovė, kuri turi puikius, įspūdingus šiai dienai rezultatus. Ogi bet tačiau, retrospektyviai žiūrint, tuo metu pastačius mus į tą padėtį, pasakius, kad Avgo gali tiek išaugti, klausimas, ar mes būtume
patikėję apskritai šitokią galimybę. Dabar, pavyzdžiui, per pirkti Avgo, kai jinai yra pačiame savo pike, turi milžinišką šuolį dabar, patys matote, iki kiek jinai čia daėjo. Tai jos targetas šiaip tiesą sakant yra apie 1200, aš dariau apie šitą įmonę kitą video, paieškokit kanale. Mano galva, šiai dienai reikėtų gal palaukti to įėjimo taško, remintis tokią bendrovę. Iš kitos pusės, kitos kompanijos, kurios, kaip pavyzdys, tokios kaip AGNC, turi didelį dividendinį pajamingumą, kurios turi, pavyzdžiui, 14,1 vidutinį dividendinį metinį pajamingumą, bet jeigu mes žiūrėsim pastarųjų 10 metų AGNC istoriją, tai jinai 56% suvažiavo žemyn ir dar mažino dividendus, nes jeigu ateisime ir pasižiūrėsime į istoriją, moka kas mėnesį, bet dividend history, tai dividendų istorija už 10 metų, jūs patys matot, jog jinai mokėjo iš pradžių ketvirtinius, po to pradėjo mokėti mėnesinius dividendus, bet jie nuolat mažėjantis tie patys dividendai kartu su įmonės verte. Tikrai ne visos kompanijos, kurios moka didelius dividendus, yra patrauklios. Tai dėl tos priežasties būtinai įsivertinkit kiekvieną bendrovę arba kiekvieną fondą, kuris galėtų jum atnešti dividendus, nes dividendų tvarumas ir įmonės veiklos rodikliai yra labai svarbus dalykai. Lygiai tą patį galiu pasakyti ir apie Armor Residential. Jūs patys galit pamatyti, kaip mažėja drastiškai šitos kompanijos dividendai, nepaisant to, kad pats Armoras išmoka 18% dividendais metiniais. Bet jeigu žiūrėsim į 10 metų istoriją, tai vėlgi 85% įmonės vertė tiesiog sumažėjusi. Jokie dividendai metiniai, mėnesiniai neatpirks tokio didžiulio nuosmukio. Tai trumpuoju laikotarpiu tokios kompanijos galbūt ir visai būtų fainos, bet tą reikėtų naudoti ypatingai atsargiai. Na ir kaip ir minėjau, jeigu jūs norite įdarbinti pinigus, pradėti įdarbinti pinigus, tai nuorodą į Freedomus rasite apačioje, o tie, kas nenori svyravimo, tie, kas nenori tų pinigų įdarbinimo su kažkokia tai papildoma rizika ir nori stabilių tiesiog pasyvių pajamų, tai tiem Freedom 24 paruošė super gerą pasiūlymą, tai yra galimybė įdarbinti savo pinigus eurais, doleriais, eurais iki 3,6% per metus, doleriais iki 5,8% per metus ir jūs galite pamatyti, jog 3 mėnesiam padėję, pavyzdžiui, iki 100 000, jūs gausite 2,83% metinių, 12 mėnesių 3,3, jeigu virš 100 000, tai 3,63 doleriais, kadangi mes irgi skaičiavome viską doleriais ir investicijas skaičiavome irgi doleriais, tai šiai dienai USD depozitai 12 mėnesių duoda net 5,32% metinių palūkanų garantuotai be jokių svyravimų. Tai jeigu norit miegoti ramiai, nuorodą rasite apačioj ir dar iki Liepos 20 šių metų galit gauti iki 20 akcijų dovanų, jeigu papildysite sąskaitą daugiau negu 50 000 eurų. Būtent apie fondus, kurie išmoka stabilius didėjančius dividendus arba pastovius dividendus, esu padaręs atskirą video, ne apie akcijas, o apie fondus. Tai jį galit pamatyti štai čia, šitą video ir iki kitų kartų. Komentaruose